Sėkmingi paslaugų kūrimo užsiėmimai, taikant ekslibris metodą, reikalauja atsakingo planavimo įvairiais aspektais. Programa, facilitatoriai, dalyviai, vieta ir atlikimas. Paruošta detali mokymų programa ir nuspręstas tikslas, trukmė ir vieta. Facilitatoriai kartu dirba su įrankiais ir technikomis, iš anksto ir sulaukia pagalbos iš sertifikuotų ekspertų. Facilitatoriams yra aiškiai apibrėžtas jų vaidmuo ir atsakomybės. Vienas iš facilitatorių imasi lyderio vaidmens. Lyderystės vaidmuo turi būti atsakingai priskirtas, atsižvelgiant į žinias, įgūdžius ir asmeninės savybės. Dalyviai, skaitytojai ar ir bibliotekininkai yra atsakingai atrinkti ir pakviesti. Atrankos kriterijai turėtų būti aptarti iš anksto ir priimta facilitatorių bendra nuomonė dėl atrankos. Dalyviai turėtų atstovauti skirtingas skaitytojų ir bibliotekininkų grupės. Dalyvių skaičius turėtų būti tarp 12 ir 24, kad galima būtų pasiekti geresnių rezultatų. Dalyvių viltis dėl mokymų yra aiškiai apibrėžtos ir pristatytos. Vieta yra paruošta iš anksto, numatant stalus, medžiagą, projektorių, kompiuterį, interneto prieigą. Stalai paruošti grupių darbui. Medžiaga yra padauginama. Visi techniniai įrengimai yra patikrinti, ar viskas veikia tinkamai. Visi pristatymai ir video medžiaga yra patikrinama, kad procesas vyktų sklandžiai. Naudojamos tokios priemonės, kad būtų pradedama ir baigiama laiku. Taikomos priemonės, kad laikas būtų panaudotas efektyviai, įskaitant rūpestingai išankstinį suplanavimą, pasirepetavimą, nustatant laiko rėmus kiekvienai veiklai ir tolesnioms veikloms, naudojant laiko matuoklius. Visos veiklos yra dokumentuojamos, renkant apžvalginius aprašus, video medžiagą ir nuotraukas.